Neseniai kalbėjau su draugu, kuris nėra krikščionis. Jis save laiko ateistu. Ir mes kalbėjome tokiamis svarbiomis temomis, kaip Dievas, gyvenimas, tikėjimas. Ir pokalbio metu aš jo paklausiau, kodėl jis netiki Dievu. Ir jis man atsakė, kad netiki Dievu, nes jis netikras, išgalvotas. Ir dar daugiau. Aš esu analitinio tipo žmogus ir jei tikėčiau Dievu, tai prieštarautų tam, kas aš esu. Būtų kažkokia nesąmonė. Mano atsakymas buvo, kad mes čia kalbame apie du skirtingus apibrėžimus. Taigi apibrėžkime, kas tau yra tikėjimas ir kas man yra tikėjimas. Kai tyrinėjame Bibliją, ieškodami, kaip jie apibrėžia tikėjimą, suvokiame, jog biblinis tikėjimo apibrėžimas nėra tai, kad tikime kažkuo, ko nėra. Biblinis tikėjimo apibrėžimas yra atsakas į tikrovę. Tai yra atsakas į tikrovę. Taigi, kai krikščionis sako, kad tiki Dievu, jie turi omenyje, kad reaguoja į tą, kuris tikrai yra. Dievas egzistuoja, jis tikras, bet dar daugiau, jis patikimas. Mes galime juo pasikliauti. Kai mes nagrinėjame idėją, ką reiškia turėti tikėjimą Dievu, suprantame, kad tikėjimas Dievu nėra priešingas vienas kitam. Jie veikia kartu. Biblijoje, knygoje pavadintoje 2 Petro laišku, jis rašo bažnyčiai ir tame laiške teigia, kad tai, kas yra rašoma, jums pranešama, nėra protingai sukurti mitai, bet tai, ką mes jums pranešame, nešame remiasi tais, kurie visą tai matė savo akimis. Jis rašo, kad jie matė jo dieviškąją didenybę. Ką tai sako mums? Tai sako, kad visa tikėjimo idėja tai atsakas į tikrovę. Jis tikras. Todėl turime savo užduoti šį klausimą, ar mūsų tikėjimo objektas tikras. Ar tai, kuo pasitikime, yra tikra? Ar tai tikra? Krikščionis teigia, kad Dievas tikras. Taigi, kai sakome, kad tikime Dievu, mes reaguojame į tikrovę. Ir dar daugiau nei tai, jis yra patikimas.